Didelis pilvo odos perteklius, neestetiškas vaizdas ir prasta savijauta nedžiugintų nei vieno. Klausiantiems, kodėl taip nutiko, medikas turi atsakymą. Dažniausiai veiksniai amžius ir nereikalingų kilogramų atsikratymo greitis. Vyresniam amžiui, moterims ar vyrams jau atsiranda pilvukas, atsiranda odos perteklius ir atrodo, kad jisai būna pasikabinęs. Jaunesniems žmonėms, aišku, būna dažniau riebalų perteklius ir tiesiog atrodo storas vaikinas, stora mergina. Ir jeigu jau vidutiniam amžiui staiga meta svorį, moteris ar vyras, tada nespėja oda susitraukti, nes odos kontraktiliškumas, ta susitraukimo galimybė, jau vidutiniam amžiui jinai sumažėja. Ir tada pasikabina, kaip mes sakome, oda, odos perteklius pasidaro. Įprastai odos perteklius konservatyvios priemonės, tokios kaip tepalai, sportas ar odos procedūros, neišsprendžia. Tokiu atveju rekomenduojama pilvo plastika. Tiesa, dažniausiai operacijos būna kompleksinės, nes pilvas yra sudarytas iš kelių sluoksnių – odos, riebalų, raumenų ir vidinių organų. Reikia vertinti visą tą kompleksą. Tai dažniausiai būna pasikabinus oda, riebalų perteklius ir būna kabantis pilvas. Tačiau labai dažnai būna ir raumenis silpni. Aišku, raumenis, sakysim, tą silpnumą sudaro tik tai kokie 20-25%, bet didžiąją dalį, apie 70% sudaro bereikalinga oda ir riebalai, taip vadinasi, papilvė arba per didelis pilvas. Ir įsivaizduokit, kad mes operacijos metu galime pašalinti ten kokie 20 cm odos. Tai yra daug. Anot plastikos chirurgo, abdominoplastika išsprendžia ne tik estetinę problemą. Pilvą tada įsideda į kelnaites, jisai būna susivyniojęs ir arba net nereikia jo dėti, sakysim, nėra toks didelis, bet žmonės jaučiasi ne tik tai estetinį diskomfortą, kad jis turi atsikišusi pilvą, kad yra, sakysim, bereikalingos odos, kad ta oda pakritusi, bet jaučia pastovų vidurį pūtimą, pasikeičia svorio centras, tada atsiranda nugaros skausmai, kelių skausmai. Žmogus tik pavalgo ir užkarti jaučia sunkumą, liktai įsipučia pilvas. Pati operacija, kaip abdominoplastika, sutvarpo tris dalykus. Ištempia odą, pašalina bereikalingą riebalų perteklių iš pilvo sienos ir taip pat mes susiuvam raumenis, suformuojam vidinį gorsetą. Tada atsistato svorio centras, žmogus yra taisyklingos laikysenos. Ir jaučiasi sportiškas. Ką reikėtų žinoti prieš operaciją? Tai yra nerizikinga operacija, tai yra daugiau tokia siuvėjo operacija. Pacientui yra matyt pati skausmingiausia operacija plastinė chirurgija ir 3-4 dienas jaučia stiprų skausmą ir būna pusiau susilenkęs. Ir netgi po operaciniam periode jis tai išsitėsė vaikščiomis ir sakom, išsitiesit po 9-12 dienų. Tada jis pilnavertiškai išsitėsė. Gana ilgas po operacinis periodas, jis užtrunka 2 savaitės ir savijauta nėra labai tokia lengva. Bet nereikia gąsdintis, nes po to ateina tokia savotiška palaima, nes tavo kūno linijos drastiškai pasikeičia. Galutinis rezultatas matomas praėjus maždaug 4 mėnesiams – tai plokščias pilvukas ir lygi oda. Nors viso gyvenimo garantija neduodama, tačiau efektas yra ilgalaikis. Tiesa, daug įtakos tam turi pacientų fizinis aktyvumas ir mitybos įpročiai. Svorio netekimo greitis turi įtakos tam, kiek išsitempusi liks oda. Tiesa,